Geras sekmadienio vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki atvykę į Pasvalį. Čia savaitės rungtynės ir aukštaitiškas mūšis. Pasvalio pieno žvaigždės aikštelės šeimininkai priima svečius iš Utenos, gerai pažįstamus Juventus krepšininkus. Žaidimą yra ir Nikita Balašovas, vidurio puolėjas iš Rusijos, na, o čia Džemaras Diksas. Užkamšė tą spragą, kurią paliko komanda palikęs Denis Balantainas, o Derikas Lau. Ir šiandien Šiauliai turi neblogą šansą iškovoti trečiąją pergalę, o čia Steponas Babrauskas pataiko net ir nuo lentos. Gerbėjams tiesiog linkėjimai šiauliečiams, kuriems tos pergalės šiemet labai retas svečias. Daugiau net arti, nieko nėra prie Vytauto Šulskio, o dabar svysteli ten Osvaldas Olisevičius ir kitoje aikštelės pusėje ne savo komandai. Atsiprašau, užpulti, be jokios abejonės, užpulti krepšį ir užpulti štai taip. Meri. Šulskis iš toli, Olisevičius šiek tiek suvėluoja. Prieš Šulskį Egidijus Dimša, jam patikėtos užduotys stabdyti rezultatyviausią varžovų krepšininką, tačiau Vytautas Šulskis jau yra pajautęs malonumą žaisti krepšinį. Te Agafonova, 3 sekundės šiai atakai, 2, Derikas Lau žaidžia pats ir pataiko. Lau, dar vienas jo metimas iš to paties taško, Derikas Lau. Šis yra Evaldas Žabas polime ir nieko negali jis pasiūlyti savo komandai. Osvaldas, tai yra Vytautas Šulskis, nepataiko, bet Vaidas Šipukaitis. Išsaugo jį Steponas Babrauskas, Olisevičius. Žabas iš toli. 3 taškai. Ir štai kaip viskas įdomu. Fantastiško įsigelbimo plano, nėra pražangos čia. Ir Utenos Juventus komanda padaro tai, kad 2 kartus šį sezoną jau padarė. Štai ir trečiasis po labai atkaklios ir permainingos kovos. Fantastišką charakterį pademonstravę svečiai trečią kartą įveikę pieno žvaigždės šį sezoną.